Labas vakaras, mėly krepšinių įstruoliai. Žalgirio arenoje tiesioginė transliacija prasideda. Kauno Žalgiris, Panevėžio Lietkabelis, laukiamiausias BetSafe LKL pusfinalis, didžiausia intriga. Perimetro grandyje žalgiriečiai šį sezoną jokių persvarų prieš panevėžiečius neturi. O simboliška, kas sekundė Žalgirio atakai. Ir Karolis Lukošiūnas. Gerai, tolimus metimus meta kaip praėjusiame Lietkabelio kapitonas Websteris. O, perdavimas ir Nybau iš viršaus. Vyko prie Kalaidzakio. Gagičius prašė ilgai kamulio. Relikas, tikslus, tolimas metimas. Nuo 16-17 metų visada patenka į to 4-3 taškai. Aitis paliko už nugaros Janį Strelniką ir aišku, čia tiksliai. Dičevičius, laisvas, trys taškai. Kabelis žaidžia iki tikro viskas. Jis kamulį, Žalgiris ne vieno. Maldūnas, taškai. Maldūnas surinko 11 naudingumo balų. Čia Websteris. Yra, tu Žalgirio tritaškai pailiui, Nenadas Čianakas. Nepelnyti taškai gali kainuoti ir taip. Lekavičius. Prieš tai nepataikė. Džošui Nybau už darbo gynyboje. Kalnietis išmuša kamuolį. Kalaidzakis. Kalnietis protestuoja, apeliuoja į rungtynių arbitrą. Jis palieka aikštelės ribas. Relikas. Staigus, staiklus. Metimas iš toli. Galba. Gagičius nusimeta kamuolį. Ir Tai Websteris. Ne pirmą kartą šiandien apiplėšė varžovus. Jau antras jo perimtas kamuolys. Juda, Websteris ir štai jo perimto kamuolio. Serija yra savotiškas ir finalas Lietkabeliui. Tai yra jų šansas, žinant. Greitą puolimą, geras Oreliko perdavimas pono Jočiui. Finalą, septintasis rungtynės, pasinė sekundę tokį įsūlytų. Kaip rimtesis prieš CSKA. Džordžia Gagičius. Daugiausiai savo komandoje. Maldūnas išmuša Jankūnui kamuolį, bet su juo lieka Žalgirio kapitonas. Žiūri! Love! Lekavičius. Iš toli. Trys taškai. Relikas. Atakuoja Nybau ir... Vėl nuo taškus dar norėtų komandos žais antrasis tarpusavio serijos rungtynes. Žinoma, jos jau vyks Panevėžio Sibirenoje. Gerai gynasi Berzinis prieš Loverną, tačiau ne iki galo. Papildomas šansas, dešimtasis atkovotas kamuolys puolime. Lipkevičius, trys taškai. Oi, Mantas Kalnietis, jog Lukošiūnas tyko kamuolio. Ir čia Džošo Nybau avija kompanija, kurios akcininkas yra... Websteris imas iniciatyvos. Atmeta kamuolį ir Lukošiūnas pro šalį. Kas su kamuoliu? Su kamuoliu Žalgiris. Ir tai yra šiose rungtynėse. Tai yra praktiškai viskas. Ten ko gero dar bus pridėta šiek tiek laiko, bet Kauno Žalgiris pasiema šitą labai sunkų tašką.